Sveiki atvykę į mano naują video vlogą ir kada mes paskutinį kartą matėmės, turbūt ketvirtadienį, jeigu neklystu. Tai penktadienis buvo Nikio skiepai. Pasiskiepijom, rašiau Instagram'e, gal kas matė, tai verkimo buvo, išsigando, bet esu mačius didesnę dramą, kai namuose kažko neduodė, tai kai tik paskutinę koją į durą, nes buvo 3 skiepai, rankytė ir 2 kojytės, uždėjau kelnes ir pasakiau, viskas, jau viskas, iškart nustojo verkt, buvo krokodilo ašaros, bet pradėjo šnekėti su seselė ir viskas buvo gerai jam. Grįžom namo ir iki gal kokio 8-9 vakaro nebuvo temperatūros, paskui biškį sukilo, tai realiai nebuvo tokios didelės temperatūros, kad duoti Anglijoje ir Calpol, kaip paracetamolis turbūt, bet aš daviau, nes baisiai pradėjo skaudėti kojytę taip, kad negalėjau nei centimetrų pajudėti, nes ar ten pakelti, ten čiut-čiut pradėdavo labai klykti verkti, tai turbūt labai buvo ištinusios kojytės, nes ir visą naktis buvo sunkiai, aš nemiegojau ir su savim ant sofos pasiėmiau miegoti ir vis tiek kelinėjos ir aš sudaviau nam tų vaistukų ne nuo temperatūros, bet taipogi Calpol ir nuo skausmo. Kitą dieną vis dar buvo daug ožiukų. Na, o šeštadienį aš vakare su draugė išėjau, nieko nefilmavau, kažkaip norėjau gal tiesiog būt grynai tam momente ir neapsijimti filmavimais, kamerom ir visa kita, o tiesiog 2 mamos, mes ir tai trumpai ten pabuvom, ten kelias valandas pavalgėm, atsigėrėm po taurę vyno ir parėjom šnekėdamas namo. Kitaip norėjau kažkaip pasakyti. Tai sekmadienis buvo vakar, ne? Mano dienos parėjo, tai man labai pilvas skaudėjo. Visą dieną pragulėjau, nieko nedariau visiškai, pižamo ir tiesiog susirietus iš skausmo bandžiau išgyventi dieną, šiandien ir antrą dieną vis dar skaud, bet taip silpniau. Ir šiandien irgi tokia visiškai be jėgų, nors ir mūsų orai va tokie ir labai prasti, bet Nikį ką tik užmigdžiau, pasidažiau, kad geriau jaustis. Ir mano namai, žinokit, ir kaip po karo, o dieve, kiek aš visko turiu daug pasidaryti. Virtuvė nusiaubta, visas šits kambarys, antram aukšte reikėtų viską susitvarkyti. Vėl reikia filmuotis, nes nieko neturiu nusifilmavus. Dėl Vintedo. Tai dėl Vintedo buvo taip, kad aš noriu prisijungti prie Vintedo ir mano senasis telefonas ten ir, kuris nebeveikia tas numeris ir aš negaliu gauti saugos kodo. Tai parašiau e-mailą, nusiunčiau ten savo bank statementą, kad sutaptų mano vards ir akaunto numeris. Tai žiūrėsim, ar atrašys ir jeigu leis pakeisti man į mano telefono numerį, nes kitaip negaliu prisijungti prie savo senojo Vintedo, o naujai kažkaip atrodo tingiu, aš ten viską kurti ir galvoju, gal dar išeis su senuoju, nes ten dar jaučiu ir kažkiek pinigėlių dar buvo iš senesnių pardavimų. Tai dėl Vintedo dar laukiu, tai jeigu jau sutvarkytų man Vintedą ir leistų prisiloginti, tai dar reikėtų ir sufotkinti visus daiktus. Šiaip labai daug ir mano vaiks ir išaugęs ir kažkokių tai daikčiukų, gal tokių naujagimių žaisliukų ir viską galėčiau dėti parduoti. Dar be to turiu atpakuotus pamperius ir mes turim, kaip čia dabar ir tos midwifės Anglijoje, kur prižiūrėjo mumis per nėštumą ir toksai centras, čia kaip ir darželis tam pačiam pastate. Ir aš kai laukdavau savo appointmento midwifės, tai ten ant staliuko būdavo padėta, kad ar tai pamperiai, ar tai drabužėliai, jeigu tau reiktų pasiėmė šeimoms, mamoms, kurioms
to reikia, tai aš galvojau, gal nuneš ten, kad nemest laukan, nes parduot kažkaip nesinori. Nu kam jau pradalyti, ten žinai, kaip buvo, turėjau nulinį dydį pamperių. Ir Nikis visgi gimė didelis, tai buvo 3,95 kg gal, nu toks buvo čiubi. Ir kažkaip greitai mano mama sako, tu tik didink pamperio dydį, tai aš buvau visus prasilupus, nes aš turėdavau ten ar viršui vieną, apačioj ir dar kažkur prasidariau ir paskui kažkaip iš karto norėjau pakeisti ir nebesunaudojau senųjų, tai ir labai daug mažesnių dydžių. Dabar nežinau, ką daryti. Ar filmuoti, ar tvarkytis, gal tiesiog sėdėti ir knygą skaityti. Ta knyga ir apie pasiekti savo tikslų, paleisti kitų žmonių, kaip pasakyti dabar, kad tu nepriklausytum nuo kitų žmonių. Čia ir labai geras dalykas, aš jau be tos knygos esu pradėjus tai daryti, kai aš pradėjau YouTube'ės vlogus daryti, TikTok'e video, kai save pradėjau kelti į internetą, šnekėti. Ir žmonių, kurie man pasako, turbūt tave ten daug heito sulauki, ar ten gėdijas kažko, ar turbūt kažkas tokio išsiriškimo, bet tiesiai šviesiai pasakius, man yra tiek nesvarbu. Nebent mano mamos nuomonė būtų svarbi, mano geriausias draugės, mano partnerio, aš jų pasiklausiu prieš tai darant, bet visų kitų tokių, kaip pasakyti, man neartimų žmonių ir dar iš viso apie nepažįstamus, aš neturiu žodžių, jeigu kažkas ten jiems nepatinka, ar ten mane apšnek. Aš nesuprantu žmonių, kur galvoja, kad jeigu tu nekeli savęs į socialinius tinklus, tai galvoja, kad žmonės apie tave nešnek, ne vis tiek apie tave šnek. Nesvarbu, ką tu darytum gyvenime, žmonės apie tave šnekės. Bet kam tau tas rūpi, ar tu girdi, ką jie šneka, jo, gal ten per aplinkui, per žmonės ateitų tą informaciją, aš girdėjau apie tave, tai sako. Bet kodėl ta nuomonė turi tave paveikti kaip žmogų? Ir šiaip ir šitą knygą, dabar pradėjau skaityti, kad bus, tipo, leisk jiems šnekėti apie tave. Tu tiesiog leisk jiems gyventi. Ta prasme, kodėl kitų nuomonė, koks nors ten pyktis, nepasitenkinims, pavydas turi paveikti tavo energiją. Kodėl? Gyvenam tik kartą, daryk, ką tu nori. Aš visą gyvenimą svajojau būti youtuberė, bet kadangi paauglystėje kažkaip buvau užsidarius ties šito, nes užtekdavo, kad kai jau keldavau daugiau nuotraukų į kokį Facebooką, Instagramą, jau sulaukdavau žmonių replikų. Ir turbūt tais laikais dar man rūpėdavo, bet dabar aš nemoku paaiškinti, aš norėčiau visiems žmonėms šitą energiją duoti, kur man neberūp. Gerai, pasako, kad aš esu per kūdą, tai gerai, aš žinau, kas ir su manim, aš žinau, kad aš kaip Vaida šiandien pasakė Instagramo story, dėl savo lūpų. Ana irgi nepatiko tos lūpos, o kai visi pradėjo jai komentuoti, kad tipo baisiai ir ten sako, tai palaukit, turi sugyti, bet dabar jeigu sugijo ir vis tiek ir baisu, tai suprant, kad ir negražu. Ir kad ten visi jai sako, kad baisu, taigi mes matom save veidrodį. Jeigu man pasako, kodėl tu čia įsivaizduoji, kad tu esi gražuolė, vien dėl to, kad jeigu aš keliuosi, oi dieve, biškį įsiplėčiau. Vien žodžiu, jeigu man patinka įsiamžinti nuotraukas, kokia aš esu tam amžiuje, nes mes senstam realiai taip greitai, aš esu pastebėjus, ta prasme, jau žili plaukai, jau raukšlės atsiranda, mano veids nebėra jau toksai jauns ir visa kita. Ir laiks taip greitai eina, atrodo, aš paskutinius metus iš viso mažai atrodo, tokių, kaip pasakyti, visokių nuotraukų, prisiminimų esu pasidarius mažai, kad aš jau pasiilgstu, kad blemba, o tai
tie visi metai, vat praeitų metų prabėgo ir atrodo jokių prisiminimų, kad ten kartu aš, mano partneris ir mano vaiks, kad ten kokių gražių nuotraukų nesam pasidarę ir atrodo aš gailėsiuos, nes mano vaiks labai greitau. Nu, žodžiu, jau labai plečiuos, bet, nu, esmė ir, kad leiskit tiem žmonėms šnekėti. Bet neleiskit, kad tie jų nuomonės paveiktų jūs. Nu, jūs turit savo nuomonę, jūs turit savo gyvenimą, jūs turit savo tikslus ir jūs siekit to, ką jūs norit, nes, prasme, nu, nežinau, tiesiog gyvenkit ir būkit laimingi. Aš tokia esu palikus laiminga, kai dar vienas dalykas ir pakeičiam lokaciją, kad neatsibostų. Ką aš norėjau sakyti, dar vienas dalykas ir. Dar vienas dalykas ir tame, kad kai aš esu antiek užimtas savo pačios gyvenimo, ten valgiams, tvarkiams, vaiko prižiūrėjams, TikToks, YouTube'ės vlogai, dar Instagram atrodo nori prikabinti, dar čia kokius atostogas planuotis, vasaros planų, gyvenimo planai ir visa kita, šeima, draugai susitikti. Antiek atrodo visko daug, kad aš turiu 0 laiko nei kažkieno ten, nei galvoti, ką žmonės apie mane galvoja, nei priimti jų blogą negatyvą savo, nei pačiai ten eit ir pavydėti kažko, nei eit per kokius storius sakyti, kas čia dabar, tipo, nebėr man to laiko, man, ta prasme, aš ant tokia jaučiuosi, esu laisva nuo to negatyvo, nes tiesiog antiek esu užimta savo gyvenimu ir tik tada supratau, kai žmonės ir nelaimingi savo gyvenimą ir nieko neveik, tada jie ir komentuoja visokius šūdus apie tave, nes jie tiesiog su savimi ir nelaimingi. Nu, gal aš irgi dabar nesu patenkinta savo gyvenimo situaciją, bet aš gyvenu savo, aš antiek esu užimta, kad atrodo tiek sunkiai dirbu su savim, kad kažką galėčiau ateiti turėti ir tiesiog man visiškai nėra laiko judging. O dabar varom tvarkytis. Gerai? Gerai.
Mes su Nikoliuku pavalgėm, biškį apsitvarkėm ir dabar vėl jaukiam kambarius, ane? Statom čia, magnetuojam kažką, bandom minčiau pastatyti. Man tai tokia patinka, šiaip realiai tokia kaip sensoriniai. Aš kažką pastatau, jis sugriauna, arba jis irgi kažką bando pasakyti, sunervina dušutę. Kitaip neki numaudyt jaučiu. Nu gal, nežinau dabar, maudyt prieš miegą, bet kartais būna klients pervargst. Ar aš einu filmuotom, tada migdo ir dabar nenumaudo, tai reikėtų gal iš karto numaudyti. Oho. Aš jau esu lovoj, Nikutis miega, tai fone yra muzika. Pasiėmiau savo knygą, po biškį paskaitinėti, nes dar net neįpusėjau, bet jau norėtus perskaityti visą. Įsitepiau netikro įdegio, nes esu balta kaip sūris ir iki soliarimo niekaip nedainu, nėra šiaip kada beit. Ir reiks susiplanuoti rytojų. Man neįmanoma, kaip sakyt, jeigu atsikelu visiškai nežinant, ką darysiu jau nuo pat ryto, man būna tokia šūdina diena, arba viskas būna pavėluota, arba kažko nespėju, arba mažai pasidarau ir man tas nepatinka. Tai reikėtų pasiplanuoti dieną kažkiek, bent jau maždaug, ar tai ten tą pasidarysiu ir tada viskas eina pagal planą, jeigu Nikutis man leidžia. Ir tada dienos gale būna tipo, jei atlikau visą savo užduotis ir tada save apsidovanoju, kad šaunuolės. Tai buvo man po nėštumo, kai per daug, gal neaptingau, bet tiesiog nebuvo jėgų, atrodo nieko nenoriu daryti, bet kad paskui norėjau prasijudinti, kad taip nesijaučiau, kad nebūtų, kad kiekvieną dieną nieko neveikiu. Tai geriausiai ir pasiplanuoti ir tada diena eina labai gerai. Įsitepiau plaukus su aliejų biškį. Veido rutiną pasidariau, tai veidas blizga gražus. Per mano dienas visą laiką taip yra, o po dienų jau po biškį pradėt lysti vėl kažkas neaiškaus. Tai va, aš sakau jums labanakt ir mes susitiksim kitą dieną. Labas rytas, aš dabar verdu morkytes ir brokolį, nes darysim kiaušinio omletą orkaitėj. Ir vakar vis dėlto gerai nepaplanavau, ką šiandien reikia pasidaryti, tik tais taip. Biškį po biškį. Tai va mano kiaušiniai, morkytes ir pasirašiau kepimo indelį, dar įdėsiu biškį sūrio, dažniausiai įdedu. Ir labai skaniai gaunas, tik nežinau, ar čia mums užteks abiems su Nikiu, gal reikia įdėti dar kiaušinio, ne Nikuti? Turi telefoną tu? Alio? Skambink močiutei. Alio, močiutė? Ateisiu, koks tu mylias. Tu meilę šiandien nori. Būsi šiandien mami buvai. Reiškia, mama daug ko nepasidarys. Arba tiesiog noriu po biškį pokyčio, gal blogai miegojo. Bet man taip iš nervų, pats jam man už rankos, atstum ranką, pats įlendi mane, taip prisiglaud. Ateisi pas mamą. Prisiglaud ir meilina šiandieną. Uliuočiau. Jau plaukus vėl tau reikia kirpti, kad greitai auga nuo plaukai. Man galėtų taip greitai augti. Va mūsų omlečiukas kaip gražiai atrodo. Ir jaunikis baisiai nori valgyti. Tuoj mažiukai, tuoj. Vaikui taip skanu tiek ir išalgis, kad ant gabalai susikiš viską į burnytę. Nors daviau anam ir obuoliuką daviau ir dar kažką daviau pakramsnot.
Tai reikia man dabar netgi lėkštutę patraukti, nes ant vieną po kito tik grūdį burną. Valgyt? Vandenuką atsigersim. Bet klauso manęs, vat. Viską sako, ką reikia padaryti ir apsirengti šitą. Iškart rankas kišo, tik duok greičiau. Dar biškai karštas. Bet labai gražiai gavos, labai faini. Nesufokusuoja. Tai šį kartą labai skaniai gavos. Sakykit, skanaus, mom. Tu po biškį valgyk, ne visą, po biškį. Aš tiesiog žiūriu po kiekvieno maisto pagaminimo. Virtuvė vėl aukštinkojam. Aš esu tokia pikta, nes norėjau nufilmuoti makiažo video. Dar taip gerai gavos. Ir eilinį kartą nepaspaudžiau filmuoti. Nes aš dariau. Ten reikėjo nueiti iki kito kambario, išjungiau, parėjau ir nebejungiau. Ir pusę makiažo padariau, kol supratau, kad nerekordinu. Saulutė išlindo. Kas atsikėlė, čia toksai su gražia šukuosena. Žiūrim Volai. Man tas filmukas toks emociškai fains ir gal Nikis ir toks susidomės, nes čia labai mažai kalb. Ir fainiai tas Volis, man toksai cute filmukas. Aha, Volis ieško savo merginos Ievos. Ieva. Tai dabar jau ir po 2. Ir jau reikės daryti valgyti, virsta grįžti iš darbo. O ką sumašiau daryti valgyti, tai kažkokias vištienos kaip šnicelį, nemoku paaiškinti, nes reikia apvaliuoti džiovesėlis ir iškepti. Tada bulvės su brokoliais ir kažkokį baltų padažų gaunas. Kažkas tokio. Tai bandžiau kažką pafilmuoti, nieko daug nepafilmavau, nes be plano buvau, tai kažkaip greitai turėjau kažką sugalvoti, ką čia filmuoti. Ir tada bandžiau kažkiek paeditinti, bet tik atsisėdau ant sofos editinti, Nikis pradėjo šnekėti, tai atsikėlė. Kas čia per šukuoseną tavo? Volis, nu patinka jam tas Volis. Susistabdžiau, kai ėjau miegoti, tai dabar vėl paleidau. O taip. Mami buvo šiandien ir... Mano vaikas mane leido daryti valgyti. Dabar stovime ir pykstamės vien su kitu. Ne, tai yra mamos. Kokį gerą mečą radau. Vasaros. Visiškai mano stilius. O ką aš tu šiaip daros? Ateik, ateik, kiek kartų gali tave šiandien pasiimti ant rankų. Kas tau šiandien ir tu neleidai mamai nieko daryti? Nemi nori? Nori nem? Tai gal leisk mamai padaryti nem ir tada gausi nem? Au. Ten ir sakė. Ir tam peikis visą dieną su tokiu. Ir paskui klausiu, kodėl tu nieko nepasidarai namuose, gal dėl to, kad šitas man neleidžia. Kada. Tas nori būti prie mamos. Surinsim kelią, o visą kitą tik detalės krisim. Rankas iškelsim, mes nerealios, o visą kitą tik detalės. Tik detalės. Nesadra man vykdėt kraut telefoną ir daryt valgyt, bet man, Nikis neleidžia.
Kiek mamyčių turi tokių dienų, kur tiesiog kvėpuok. Labai lengvai kažkaip smegenyse perduot signalą. Vat vaiks, kai pradeda zyst, man iškart įsijung ir mano visas kūnas išsijung. Aš, ta prasme, nieko negaliu daryti, nieko nebenoriu. Nuotaika nuo čia iš karto krenti į apačią, bet tik per sekundę, tik išgirstu tą. Aš myliu savo vaiką, bet aš noriu pasidaryti valgyti. Ir noriu, kad vaiks skaniai, sveikai, šiltai pavalgytų vakarienę. Pasimatysime mes vėliau, o aš einu žiūrėti, kas atsitiko leliukui. Žodžiu, aš visą dieną norėjau jums kai ką parodyti, bet užmiršau, čia jau buvo, nežinau, kokį penktadienį, ketvirtadienį visą tai gavau. Ir sakiau dar, kad atsiprašau, jeigu mano lemenukas lendas ta maikė, tokia skirta kitam lemenukui, bet šiandienai tiesiog namuose sėdu, tai užsidėjau. Ir su jumis norėjau pasidalinti, kad kas matėt Instagram'e, gal kas ne, bet iš L'Oreal by L'Oreal Star by L'Oreal Group aš gavau visą šitą rankinuką nemokamai. Tai jeigu jūs turit 2000 followerių Instagram'e ar TikTok'e ir esat iš Anglijos, jeigu mane žiūrit, jūs galit prisiregistruoti prie L'Oreal Star internete ir paskui kažkaip ar programėlė, ar kaip ten gaunas, kad atsisiuntė į savo telefoną ir ten labai lengvas pirmas užduotis buvo ten gal ten pafollowint visus tus brandus ir nusiųsti screenshotus, ten dar gali įkelti postus ir jie patikrina ir tu ten renki žvaigždutės, tai čia vadinas, kad tipo yra aš dabar esu Rising Star, nes jau pasiekiau savo pirmą 100 gal buvo žvaigždučių, nebesimenu ar 2. Ir man atsiuntė va tokį rinkinuką ir įsivaizduokit, visi šitie buvo nemokamai. Šitas buvo iš TikToko irgi vat gavau nemokamą pavyzduką, kažkoks naujas peptide cream, tai čia yra su niacinamide, jaučiu hyaluronic acid ir dar kažkoks buvo. Dabar neatsimenu, čia gal rašo. Ne, čia tipo turėtų atnaujinti odą, čia jaučiu nuo visokių raukšlelių ir visa kita. Tai visai nieko. O visi šitie, tai jau panaudojau, tai pažiūrėjau šitą jau turbūt gal esat naudoję, man labai skaniai kvep ir labai plaukų atrodo neriebalint, tai visai patinka, aš kaip tik nebeturėjau jokio aliejikaus. Paskui šitas yra iš L'Orealio, čia irgi vat ir hyaluronic acid serumas, toksai mažiuks, bet ten labai daug ir nereikia ant veido, nes tas labai greitai gražiai pasidengt per visą veido odą, ten lašiuko tai reik, bet toksai mini ir labai fine šiaip. Ir labai irgi žiauriai skaniai kvep, o dieve, šitas labai gerai kvep, buvau užmiršus. Tada šitos firmas aš šiaip nesu girdėjus ir nesu naudojus tą Kehals, net nežinau kaip ištarti. Irgi čia yra veido kremas kažkoks, šitą jūs matėt pritam, bet vis tiek iš L'Orealio gavau kaip sample, tai panaudojau, tai labai fine scene su make-upu, labai lengvutis, mano vaikas, žiūrėkit, čia jau duodas, nikai tu užsiversi visą, negalima. Imk. Nes man jau viską čia tranko, ten šiukšlės reikia išvežti dar. Tai va, man patiko tas krems, labai fines ir man jau rašė kiti žmonės, sako, kad irgi šits labai fines. Tai va, tada eina Garniero vitaminas C eye cream, irgi su niacinamide, kafein and banana powder, jo. Tai, irgi toks fine šiaip, ant nebe tokios lengvos konsistencijos, sakyčiau, kad toksai nerebesnis, bet toksai įdomesnis. Tada čia šitą dar naudoju poikių kaukę. Labai fine, kad gavau SPF, nes nebeturėjau jau, čia arba buvo labai seniai ir jau sudžiuvę. Tai iš La Roche-Posay gavau. Labai fine ir vasarą, kaip saulė pradės lys, kaip tik bus. Ir tada čia toks irgi nesu mačius. Long Lasting Makeup Setting Spray makiažo fiksatorių, šiaip turbūt lietuviškai. To brando šiaip nelabai žinau. Net nežinau, kas čia per brands ir. Kvaps nelabai patink, bet šiandien pasipurškiau, toks ką žinau, dar nesu atradus kažkokio skirtumo tarp tų fiksatorių, tai nemoku pasakyti, ar labai geras ar ne. Aš savo naudoju tai iš Maybelline. Irgi nelabai sakyčiau, kad kažkoksai wow. Toks papras, bet kadangi nusipirkau, tai noriu išnauduoti. Man nepatink nedanauduoti. Tada CeraVe. Šitas koks geras. Čia ir parašyta Face
body ir lips, tai aš ant lūpų naudojau. O mano lūpas baisiai džiūn. Tai žinokit, va šits, tai keliaus vasarą visur su manim, nes lūpa man yra ant toks geras ir aš nežinau kodėl, bet atrodo, kad mano lūpos netgi padidėjai, tipo tokias putlesnės atrodo, labai sveikos, labai fain šits ir dar nebandžiau ant veido, bet gal ir veidą, ta prasme, jeigu per naktį palikčiau, gal atsikelčiau su labai gražia veido oda, nežinau. Tada prausiklis iš Kehel, šits žiauriai irgi geras. Niekad, nežinau, kad paskutinį kartą turėjau labai gerą prausiklį, šits labai tokia, mano veid, iš karto tik nusivalau, nusipraus ir nusivalau veidą su rankšluostuku, mano veidas toks švelnus, toks tangus, nemoku pasakyti kažkokią pasaką, vienu žodžiu, žiauriai geras, galit pabandyti, jeigu ieškot, ir tada Lancome. Jaučiu pirmą kartą aš neturiu, firmą žinau, bet nieko nesu turėjusi iš jos, nieko tu užsiversi šitą visą ant savęs. Šitą neimk, kaka, Jėzus Marija. Su vaikais neįmanoma. Ką tu ten jau prisvaidai mamai? Sudėk viską atgal. Tau tik įsisukt. Ir šits, va, šiandien naudojau šitą su lūpų pieštuką, jau nusivalė, man nieko nebėra, valgiau ir visą kitą. Bet kai buvau pasidažius, prieš tai dariau video, tai buvau su rudu pieštuku pasidažius ir su šitu pabandžiau, labai fain, su žiauriai blizg ir labai faina konsistencija irgi ant lūpų gaunos, tai toks fainas bus vasarai. Ačiū, Zaikė, nereikėjo. Man reikėtų va šitais ir garbanuotėm plaukam visi tie priemonės. Kas čia irgi garbanuotėm fizi. Nigutė? Paleisk, prašau, užtenka. Reiks tvarkyti čia jau, nes Nikis pat praraus. Šitą dar nesu bandžius, čia irgi ir tonavimo tipo purškiklis. 3 tanning aerosol, ultra dark. Tai gal šis būtų tamsesnis ir man, ta prasme, kaip sakiau, norėčiau tamsesnio. Bet neįsivaizduoju, kur jį reikia purkšti. Jeigu jūs esat gyvenimą naudoję, tai ta prasme, ar pačioj vonė, aš bijau apipurkšti ten kokias grindis ar dar kažką. Ar pačioj, jeigu ne vonėje iš dušo turiu dušą, jeigu purkšti ir nebus tam irgi, kad paskui, nežinau, nebenusivalys. Neįsivaizduoju, kaip save reikia apipurkšti su netikri. Reikia pasižiūrėti tik tokia, kad ar čia reikia purkšti ir su tuo, su pirštinė išsitrinti. Čia nerašo, kad reiks su pirštinė, tai nežinau, reiks pasižiūrėti, kaip viskas ten atrodo, nes ten noriu aplink save viską apipurkšti. O šiaip tonavimo putos irgi iš Rose and Caramel, kur man atėjo rinkinys. Tai man patinka žiauriai lengvai, ta prasme, išsitonuoju, ten alkūnės vieną kartą buvau taip prastai pavarius, nepasižiūrėjus. Tai jeigu gražiai pasižiūriu, viskas gražiai pasideng, mano pažastis aplamai ir iš savęs vasarą, kai aš įdegu, aš turiu kaip pigmentinės dėmes. Aš vieną kartą nesupratau, aš žiūrėjau ir čia, ta prasme, tos vietos ir tamsesnės. Vasara buvo kaip murzina, bet realiai kažkokias pigmentinės dėmes turbūt ir, nes tiesiog įdomiai buvo. Tai va, jeigu jūs turit 2000 followerių, būtinai pasižiūrėkit. Nežinau, dėl Lietuvos, nemanau, kad Lietuvoje tai daro, manau, kad čia tik yra Anglijoje, nes čia yra Love the L'Oreal Star UK team, tai tik Anglijoje. Bet sakau, labai lengva buvo mano viena panelė iš TikToko, kuri mes vieną kitą supportinam. Ana man parašė, kad turėčiau prisijungti ir aš prisijungiau. Ir galiu gauti kitą rinkinuką, bet dabar bus daugiau žvaigždučių reiks surinkti. Ten jau bus supernova kažkokia žvaigždė, tai... Bet aš net nežinau, reikėtų paskaičiuoti, kiek čia realiai viskas sukainavo ir kokia to viso rinkinio suma, nes realiai čia tokie geri brandai, tokie geri produktai. Jiems turbūt viskas piginės, realiai. Savikaina yra juokinga turbūt, bet jeigu man pačia reikėtų visus tus nusipirkti, tai būtų, jaučiu, neblogą sumą. Man žiauriai patinka gauti tokius nemokamus dalykus, kurių neturiu, bet erzin, kai tu, pavyzdžiui, aš turiu kokį
kur ant ir to jaunikis vaškis ir visokia tokia serumoje, ne? Ir aš nuo tada nepabaigiu, nors likutis, grinai ir ant nosies. Bet tada aš pradedu naudoti naujus ir nepabaigiu senų. Tai, o aš turbūt šiandienai su jumis atsisveikinsiu. Ir paeditinsiu video ir pasižiūrėsiu, kiek dar mums minučių liko ir susitiksime kitą dieną. O jeigu ką, atsisveikinsim irgi kitame video, o aš einu dabar viską susidėlioti, nes viską išsiverčiau. Labas rytas, vakar nuėjau miegoti su baisiausia migrena ir baisiausias jausmas yra atsikelti su tą pačią baisią migreną, kur net negali pajudėti, kartais pakalbėti, nes kaip dabar pradėjo durti galvą. Išgeriau visą stiklinę vandens su elektrolitais, turbūt lietuviškai yra. Jeigu neklystu, ir susiradau aspirino, tikiuos padės, laikau čiuriukus, nežinau, ar vakar, ir mažai vandens geriau, bet ir labai daug telefone editinau, ieškojau, naršiau. Ir matau, kad šiandien mažiuks vėl bus man ant rankų, nes jau dabar stumdo mano kojytės ir ant rankyčių. Nežinau, gal dantukai jam lenda. Tai va, susitiksim, kai man nebebus migrenas, o žinokit, čia taip gerai mėgau, kad turiu tokias linijas. Tai va, tokias mano blogos naujienos nuo pat ryto. Žinokit, ir visą dieną praėjo ir jums nieko nenufilmavau. Ką tik nufilmau viską, ką dabar sakysiu ir tiesiog vėl nesuprantu, ar aš nematau, kad nerekordinu ar kas. Atrodo, paspaudžiau mygtuką ir išnyko mano video. Tai žodžiu, tai šiandieną mano vyras grįžo anksčiau iš darbo, nes turėjo tokią mini avariją darbę, ten paslydo ant laiptų, susižeidė nugarą, tai grįžo namo. Tai tiesiog visą dieną žaidžiau su Nikiu, dariau valgyti, apsitvarkiau čia biškį, tiesiog čilinom, išsimaudyt man leido, tai pabandžiau pasidaryti savo tas natūralias garbanas, bangelės. Tai mano plaukai dabar atrodo tokie sveiki, taip atrodo tiek laukia, kad leisčiau įsireikšti jiems. Atrodo tokie, nežinau, prisotinti visko ir tokia, o Dieve, pagaliau mes galime būti savimi. Bet šiaip esu gal, ar tai primiršau, kiek ko dėt, ar plaukai yra atpratę, nes šiaip realiai tu turi sugniaužyt, tai gal jau yra atpratę biški, nes paskui reik laiko, kas kartą, kai vis darai, kad nepames, kad ten vieną kartą įsiteisinti, kitą kartą įsidžiovini, bet jeigu visą laiką leidi jiems taip būti, tai nepradėt gražiau formuotis, vis gražiau atsigauti. Tai nežinau, ar tai padauginau želę, ar tai būtų, man atrodo, biški čia viršus, nors man ir labai nepatinka per daug ir garbanuota viršų, man patinka ir tiesiai, ir tada čia taip, taip. Ir sakiau, kad būtų tobula, jeigu būtų kažkur, iki tokio ilgio, tai sakiau, visą laiką tokius daryčiau plaukus, nors labai sunkiai su jais susitvarkyti, jaučiu dėl tai ir nustojau jas darytis, nes kitą dieną tai jie jau nebestov taip gražiai, aišku, mus gali atsinaujinti, bet aš dar tokia nesu profė. Tai susirišti paskui nebeišeina, atrodo visą laiką neturbūt palaidai, o man kartais palaidai plaukai mane erzina, kažkaip, kai buvau jau palikau nešę ar po nėštumo, man tiesiog visą laiką turėdavo būti surišti plaukai, negalėdavo lysti man į akis, kažkaip atpratusi esu. Todėl ir tą turbūt grifką, kaip galvojau, kad turėsiu grifką, bet mane žiauriai erzint, kai į akis kažkas lenda. Tai tiek apie tus plaukus, o šiandieną galvojau, kad pafilmuosiu daugiau ir pabaigsiu jums šiandienos vlogą daryti ir jau įkelti, bet nieko nepafilmavau, tiesiog su vaiku buvau užsiėmus, daug žaidėm. Dabar toks etapas yra, kad jis tiesiog nori, kad aš su juo žaisčiau, kad ten abudu kažką darytumėm, tai stengiuosi kuo daugiau praleisti laiko. O aš dabar nežinau, ką darysiu. Vyras sakė, kad išvažiavo vis dėlto dar į antrą darbelį, bet sakė, po darbelį parveš pietus ir dar buvo parduotuvė, tai nupirko valgyti, tai rytoj kažką gaminsimės, o aš nežinau, ar man eit kažką filmuoti, ar tiesiog ilsėtis. O tada mes susitinkam vėliau. Mano pusryčiai ne patys geriausi po vakar picos, kai jau valgiau ir tai buvo cheat day
bet tiesiog žiauriai noriu dabar sausų pusryčių. O Nikučiui daviau bananiuką ir uogyčių iš pradžių ir kol sugalvosim, ką darysim pusrytukams normalaus. Ar jau pietukams skaitysis čia dabar ir pusrytukų, nes jau išgeria pieną, tada bananus ir dar uogyčių. Nu ir jeigu dar bus alkans, dar kažką sugalvosiu. Gal greitai iškept kokiu blinukų, vakar iškepiau, labai patiko, viską suvalgė. Ir vėl varyk tvarkytis. Ojojoj. Uogytė? Skanu? Nami. Vandenuko labai fainai, kad pradėjo daug gerti. Su Tomu vakar pasidžiaugiam. Man kaip nepatinka tie rūbai čia ir virtuviai šiaip realiai. Naujienos ir tokios, kad užmigo nekės. Aš tokią mini incidentą vos neturėjau. Aš tiesiog dabar jaučiuos, kad pas mane dabar ir atėjęs toksai didelis meškos tinginys, kur nieko nenoriu daryti. Na, bet... Palaukit. Fokusuok lauką. Lauke lyja. Oras ir visiškai tragiškas ir bus visą savaitę. Mums patinka. Tai bandau per save perlipti, bandau eiti kažką daryti. Tai išsikepiau keksiukų, jums parodysiu. Bet prieš tai, kol kepiau keksiukus, sumašiau, kad noriu įsivalyti apatinę tualetą, nes ten jau buvo neblogai pradėjo kalkėti nuo vandens. Nežinau, man visą laiką viskas kalk, dušas, visi tualetai ir kriauklės ir visa kita. Tai pasiėmiau malt spray, užuodžiau kaip bleachą. Nes buvo tokios vietos pageltonavusios ir atrodo, ką be ten ar ten to tualeto valiklį dėčiau, nieks nepaded. Pripurškiau, aš ten valiau, šveičiau su to šepetėliu, Nikį uždariau, nes kai jau papurškiau, užuodžiau, kad čia blišas, iš karto uždariau, Nikis verkė, visą laiką už durų. Aš ten bandžiau greitai valyti, valiau, nu, max 10 minučių užtrukau, išėjau, jau viską išsivaliau ir tiesiog žiauriai keistą kvapą pradėjau jaustis, užuosti. Atrodo, nieko kito neužuodu, tik tą keistas kvapą, kaip kokiu turbūt chemikalų ar tai medicinos, toksai labai neįpras, įdomus, neaiškus kvaps, kur realiai nesu niekad užuodus turbūt. Žiauriai išsigandau, pradėjau bandyti uosti ten bet ką, maistą, aš neatsimenu, ten kavą ir visą kitą, kad tik, ta prasme, ar aš galiu bent kažką užuosti, ta prasme, nebuvo, kad man paliko silpną, kad aš ir buvo, kad įtraukė į gerklę ir tada pradėti duosti, bet man nieko nebuvo, aš išėjau, man viskas buvo gerai. Bet, nu dabar, jeigu kokį kremą užuodžiu, tai atrodo gal pasitaisė, bet, žodžiu, nieko negalėjau užuosti, išėjau į lauką keliom ten minutėm, grįžau kavą, atrodo, mano mama liepė pieną man išgerti šalto, nes anai vis tiek su chemikalais ten irgi ir buvus apsinodęs, jeigu neklystu, net su greitai išvažiavus. Bet atrodo, va tokia durinė, nepagalvoti dalykai, kur tu net nepagalvotum, kad čia kažkas galėtų būti blogai, gal pasibaigti tragiškai. Ta prasme, aš pradėjau panikuoti, o kas jeigu aš niekad nieko daugiau nebeužuosiu, nors, pavyzdžiui, daug kas po tos koronos visos, kas turėjo, tai irgi neužuod, o man atrodo tai baisu. Bet atrodo, po biškį atgaunu aš tą kvapą, dar biškį, dar Nikės kažkokiu purškaliuku prisipurškiau, nes savo neturiu. Kažkaip man niekad neprireikė, vienu žodžiu, tikiuos atsigausto nosis ir viskas bus gerai, bet dabar dar pagalvojau, kad tikrai noriu ir dušą, norėjau irgi ten ir pradėję kampuose pelėsis mestis, tai irgi norėjau su to pačiu purškalu irgi ten apipurkšti. Ir pats pagrindis pas mus pas plasmasį irgi jau geltonuoja, nu ten, ar ten vanduo nusistov, nes ir kad nesubėg viskas, nu, jeigu galėčiau, aš tą visą vonę perdaryčiau vien tik plytelėm ir ten jokių plasmasių ir durų stumdomų nebūtų, nes tos durys stumdomos
irgi ir tie visi tarpai, ten ir belė kaip nešvaru. Dėl to aš iš TikToko gavau nemokamą pavyzdį ir tai parodysiu. Va toksai dalyčiuks. Hot steamer. Tai karštais garais vandenį, nežinau, ten užkaisti ir visą kitą turėtų išvalyti. Tai aš galvoju, kad ten reikėtų vis tiek papurkšto malt spray ir tik su juo tada valyti, bet dabar pagalvojau, kad aš bijau ir arba reikia kažkokią tai kaukę užsisakyti, arba reikia pasiskaityti, kaip apsisaugoti save, nes, o dieve, nu, nenoriu prisidirbti su savo sveikatą, tai va tokie dalykėliai pas mane įvyko, tai kaip sakiau, žiauriai tingiai pasidažiau, bet visą laiką pasidažau, kad bent jau galėčiau tada pafilmuoti kažką, bet tada dar net aš jau 2 dienas nieko nesugalvoju, ką filmuoti. Tiesiog random, ką nors pafilmuoju ir visą kitą. Esu biškai strigus, kaip sakiau, tas tinginys yra atėjęs pas mane. Tai šiandieną tikrai norėjau nueiti į tą centrą, kur sakiau atiduoti ten lėliuko pamperius ir visą kitą, bet žinokit, toks blogs ir oras, kad žiauriai vėjuota ir belekaip, nu ne belekaip lėja, tiesiog lėja, bet žiauriai ir vėjuota, bet žiauriai būtų nemalonu išeiti lauką, tai manau, kad neįsim, o man rytoj dar yra kraujo tyrimai, jeigu neklystu, mano mažius atsisėdo labai anksti. Žodžiu, iš ryto negės. Nevalgė šilauogių ar mėlynės dabar, nežinau, kurios iš vieno iš jų buvo. Tai aš norėjau iškepti keksiukų, turbūt per daug uogų privariau, tai pažiūrėkit, tas visas uogas aplinkui pradėjo leist laukant, ten buvo iškilęs keksiuks. Bet tikėkimės, kad gerai gausis, nenori išmesti. Tai galiu vieną paragauti kokią nors. Dar įdėjau specialiai popieriuko. Tai gerai, kad įdėjau, bet gal dar leist sukietėti, nors jau biškiai ir sukietėję, žiūrėkit. Tai ką dėjau, tai tik bananus, riešutų sviestą, kiaušinį, biškį, miltų, lašelis vanilės ekstrakto, cinamono ir viskas, manau, daugiau nieko nedėjau. Iš vakar mačiau iš Ingos, nors tas receptas šitoks jau paprastas, kad net ne dėl Ingos dariau. Žiauriai daug uogų. Tas uogas visus ten. Mano visi pirštai bus mėlyni. Visai nieko. Tai va, tokie keksiukai gavus. Galvoju, jeigu vis tiek nekis nebevalgys tų ogyčių, tai reikia kažką padaryti, arba mes patys tada suvalgysim, kad nereikėtų visko mesti lauk, nes pastoviai reikia išmesti paskui kažką. Tai va. Reikia tyliai padėti, nes nenoriu nieki pažadinti. Nu ir žinokit, prisėdau ant sofos ir nieko aš nenoriu daryti, nieko nenoriu filmuoti. Aš tiesiog pabaigsiu šitą video vlogą, nes ir taip jau seniai buvau įkėlus į YouTube vlogą, bet turbūt dėl Nikio skiepų, dėl mano dienų biški nuojo, nes tos dienos visiškai buvo nieko neveiktos, nefilmuotos, tai ačiū tiems, kurie žiūrėt iki galo ir susitiksime kitame video vloge. Čiau!